Jei mėgsti animaciją ir esi pasiruošęs kovoti dėl galingų prizų, tada mes ieškome būtent tavęs. Balticum ir Boomerang skelbia naują konkursą. Užeik į balticum.lt svetainę, tiesiog nuspalvink mėgstamą animacinį herojų ir laimėk planšetinį kompiuterį, didžiulį spalvinimo rinkinį arba firminius marškinėlius vaikams. Spalvink ir nesvarbu, kiek tau metų. Visų žaidimo sąlygų ieškok balticum.lt. Pirmadienio kovo 9 dienos laidoje. Šventėje Ačiū, kad esi šalia, apdovanotos Kėdainių krašto metų moterys. Daugiakultūrėme centre pristatyta nauja tapybos darbų paroda Už horizonto. Savaitės nusikaltimų ir nelaimingų įvykių apžvalga. Graži tradicija tampančioje šventėje Ačiū, kad esi šalia, apdovanojamos labiausiai savo darbui, bendruomeniai ar šeimai nusipelniusios Kėdainių krašto metų moterys, kurias išrenka ne vien komisija, bet ir visa bendruomenė, savo balsus atiduodama vienai ar kitai kandidatei. Ketvirti metai kultūros centras organizuoja Kėdainių krašto metų moterų rinkimus ir šiemet buvo 5 nominacijos. Tai metų atradimas, metų altruistė, metų visuomeninkė, metų mama ir metų specialistė. Ir buvo pasiūlytos 23 kandidatės. Balsavo per 2000 Kėdainių krašto žmonių. Tai iš tikrųjų kiekviena kandidatė sulaukė gan pakankamai didelio palaikymo. Tuo pačiu buvo sudaryta komisija ir lygiai taip pačiai 50% savo balsų atidavė ir komisija. Tikrai labai džiaugiamės, kad Kėdainių krašto bendruomenė buvo labai aktyvi ir rado šalia savęs tokių moterų, kurios savo darbai, savo veikla, savo drąsa, o jau mamos, tai tikrai savo tą meilę vaikams išsiskyrė iš kitų moterų ir jos buvo pasiūlytos. Taigi šiandien mes iš tikrųjų džiaugiamės tą gražią šventę ir šio šventės progą mes sveikinsime visas kandidates, išrinksime kiekvienoje nominacijoje nugalėtojas ir kad tikrai būtų nuotaika gera, kad jos visos grįžto su gera šypsena namo. Šiemet metų mama pripažinta Irena Gaučienė, pasiaukojančiai ne 35 metus prižiūrinti neįgalų vaiką. Metų atradimu pripažinta Rasa Plančiūnaitė, neišsigandusi pasipriešinti jos parduotuvę užpuolusiems nusikaltėliams. Metų altruiste tapo Irma Marčienė, Krakių gimnazijos mokytoja gyvenanti Dotnuvoje. O metų specialiste pripažinta gydytoja psichiatrė Vida Rėklienė, ne vienam žmogui pagelbėjusi itin sudėtingoje situacijoje. Labai daug turim visuomeninės veiklos, tikrai daug. Mes dabar pajėslyje turim geras patalpas susirinkti, žmonėms šventę švesti. Renginius labai darom, seminarai pas mus vyksta. Ir mokomės pinti, lipdyti, mes visko darome. Turim pas savį ir, kaip sakiau, renginiams salę, turim kur su žmogom atsisveikinti jau labai gerai. Turim treniruoklių salę jaunimui. Man iš vis labai smagu, kad turim skalbyklą, turim dušus. Labai aktyviai žmonės pas mus naudojasi kaime. Ir man smagiausia, kad mūsų kaime pat ir šiandien vakar 70-metis moteris su šiaurietiškom lazdom vaikšto jos, pasijėmė ir gražu. Ar lieka laiko? Žinokit, kartais dienos per mažai, bet nukenčia šeima. Nukenčia anūkai, kurie sako, močiutė, tai kada tu būsi namuose? Jie atvažiuoja, tai dainuot reikia, tai renginys koks, tai tas. Kaip nors tarp visko išsivyniojam. Tai buvo tikrai didelė labai jau staigmena, nes dukra paskambino, sako, ko nesigiriant. Sako, ką aš turiu girtis, tik tai paskui jinai jau perskaitė laikraščio tą pastraipėlę, kad aš čia pasiūlyta. Kiek metų dirbat savo profesijoje? Nuo 1974 metų Kėdainiuose. Turbūt psichiatro darbas yra sudėtingas, kadangi žmonės ateina su labai didelėm problemom, kurių jie patys dažniausiai tai nemato. Jeigu žmogui skauda pilvą, jis eina, žino, kad jam skauda. O čia lyg tai ir nieko neskauda, bet kenčia siela. Reikia turbūt pagalbos ne tik ligoniui, bet ir šeimai. Ir šeimai. Šeimai turbūt labiausiai.
kol įtikini, kad jūs priimkite į tokį, koks jisai yra. Nu. Aišku, būsiu kukliai, būsiu tikrai lietuvė ir sakysiu, kad tikrai tiek, kiek aš darau, daugelis ir moterų, ir vyrų turbūt daro, bet stengiuosi tikrai nebūti abejinga, kuomet reikia ar kažkokios pagalbos, ar visuomeniniai veikloj, ar per užgavenės sėdint vežime pašukalioti arba telkti į būrį, šiek tiek apsnūdusius savo kaimynus ar tos pačios gyvenvietės žmonės. Iš tikrųjų, kur tik tai galiu, turiu laiko, stengiuosi pagelbėti, ar tai būtų darbe, ar tai būtų savo gyvenamoje aplinkoje. Yra, žinoma, be galo malonus jausmas ir iš tikrųjų man daug maloniau yra kitam duoti, negu gauti. Daugiakultūrėme centre pristatyta Pajūrio krašto menininkės Egidijos Brinkytės tapybos darbų paroda Už horizonto. Autorė gimusi Pajūryje, Šilalės rajone, tad nuo pat vaikystės domėjosi įspūdingų ir vis besikeičiančių horizontų. Naujausioje parodoje pristatyti paveikslai nutapyti minimalistinė maniera, juose vyrauja subtilūs spalvų tonai ir pustoniai, kur lik per miglą ar rūką galime išvysti šmėstelėjantį daiktą, peizažą ar siluetą. Pristatau 20 tapybos darbų, tapytą minimalistinę manierą, akriliniais dažais ant drobės, kuriuose nenaudoju teptuko. Čia yra daryti paveikslai be teptuko. O kokia technika, tegul ateina žiūrovai ir pamato patys ir nusprendžia. Užveda kurti, tai žinoma, gamta, tenka daug keliauti, mašinai daug laiko praleidžiu ir visada matau toli. Ir ta vat, iš to kilo ir paroda, ir didžioji dalis mano ciklo. Tai taip ir yra už horizonto. Ką mes galime pamatyti iš horizonto, nes realiai niekas nežinome, kas ten yra. Nu, oficialiai žinome lyg ir, nes horizontas visas mūsų žemės apskritimas yra. O tai, ką mato mano akis ir įsivaizduoja aš, tai vat, galit pamatyti atėję. Šiais metais apgyniau tapybos magistrą, gyvenu ir dirbu Klaipėdoje, baigiau Kaune Vienožinskio kolegiją, tapybos kūrinių restauravimą ir konservavimą, toliau baigiau Šiaulių universitetą dailę dizainą ir dabar Šiauliuose tapybos magistrą apgyniau. Ir stilius ir temos keitėsi, todėl va čia patys naujausi darbai, kurie visiškai skiriasi nuo mano ankstesnių darbų, kur buvo vaizduojami simbolistiniai darbai, o čia visas mintis, visą matymą perteikiu per spalvą. Šiemet yra trečioji personalinė paroda. Vienu metu dabar turėsiu vietose. Daug darbų esu prikaupusi, todėl, kad kai studijavau pusantrų metų, parodų neturėjau, buvau pasinėrusi į mokslus ir dabar va, turėsiu gausybę parodų. Ir nuperka ir dovanoju. Paveikslo turi įsigiję du muziejai, tai yra Anykščiuose Angelų muziejus ir Plungėje Žemaičių dailės muziejus Lietuvoje. Žodžiu, ką jums reiškia kūryba? Tai mano gyvenimas. Nes aš žiūrėsiu, kad savo pomygį suderinau su darbu ir tiesiog be to negaliu gyventi. Jaunimui daug dėmesio skiriu irgi, kad domėtųsi kultūra, pati vežu į parodas, pati į vaikų parodas rengiu visur, vežu po muziejus, nes labai mažai jaunimo domisi menu. Labas vakaras. Kovo 2-8 dienomis Kėdainių rajono policijos komisariate užregistruoti 29 ikiteisminiai tyrimai. Kovo 3 dieną 6:10 Šietos miestelio gyventojas pastebėjo, kad nukirpus metalinę asą įsibrauta į garažą esantį namo kieme. Iš garažo pavogta benzininis pjūklas, benzininė žoliapjovė, suvirinimo aparatas. Žala 388 eurai. Turtas nedraustas, nesaugomas, nesignalizuotas. Kovo 4 dieną apie 15:00 vyriškiai būnant namuose Šietos gatvėje į būtą įėjo nepažįstama romų tautybės moteris, kuri iš prieškambario ant batų dėžės buvusios rankinės pavogė eurų ir dviejų bankų mokėjimo korteles. Žala 39 eurai. Turtas nedraustas, nesaugomas, nesignalizuotas, įtariamosios ieškomas, įvykis tyriamas. Kovo 7 dieną apie 8:00 Kėdainietė išėjusi į kiemą
esanti Janušovos gatvėje, pastebėjo, kad iš kiemo dingo jai priklausantis tamsiai mėlynos spalvos moteriškas dviratis su juodu krepšiu ant priekio. Taip pat dingo pilkos spalvos vieno rato karutis. Žala 130 eurų. Tame pačiame kieme kitas kėdainietis pasigėdo gulėjusio automobilio greičių dėžės ir kito automobilio variklio viršutinės aliumininės dalies. Žala 700 eurų. Turtas nedraustas, nesaugomas, nesignalizuotas, įvykis tyriamas. Kovo 7 dieną apie 16 valandą kaunietė pastebėjo, kad iš jai priklausančioje sodyboje esančioje Kėdainių rajone Šventybraščio kaime, išstumus langą ir kitą išdaužus, patekta į namo vidų, o iš vidaus pavogti įvairūs darbo įrankiai – brendis, bulvių tarkavimo mašina, radio grotuvas su diskais, du televizoriai, muzikinis centras, namų kino sistema, nešiojamas magnetofonas, žala 670 eurų. Kovo 8 dieną apie 23 valandą 47 metų kėdainietei kartu su draugu einant Vilainių kaime ties melioratorių gatvės ant 2A namų iš nugaros pribėgo du nepažįstami jaunuoliai, vienas iš jų čiupo jai už rankinės, pargriovė ją ant žemės, o kitas jaunuolis laikė jos draugą, kol išplėšė iš jos rankinę ir abu pabėgo. Rankinėje buvo piniginė su asmens dokumentais, mobiliai ryšio telefonas, kava. Žala 108 eurai. Sulaikyti įtariamieji du kėdainiečiai, 35 ir 21 metų, kurie uždaryti į policijos komisariato areštinę. Visus kamerų žinančius apie minėtus įvykius prašome skambinti telefonu 112 arba pasitikėjimo telefonu 837-30-3050. Būtum kaip žaibas, tau užtenka 100. Nuo šiol viena sparta visiems. Viena sparta visur. 100 megabitų. Atsinaujinęs spartusis Baltikum internetas. Visų greičių. Kovo 14 dieną 16 valandą Kėdainių kultūros centre Vytauto Šiškausko koncertas. Koncerto vedėjas Arijus Ivaškevičius. Bilietų kainos nuo 8 eurų. Kovo 11-ąją Lietuvos nepriklausomybės atkūrimo 25-metis. 12 valandą mišių auka už tėvynę Lietuvą Kėdainių Švento Juozapo bažnyčioje. Po mišių gėlių padėjimas ant nepriklausomybės akto signataro Povilo Aksomaičio kapo Kėdainių miesto Kauno gatvės kapinėse. 14 valandą koncertas Jauni nepriklausomi kitokie Kėdainių arenoje. Po koncerto dėlionė Vienintelė mūsų. Renginį veda Jonas Nainys ir Rolandas Mackevičius, radijos stoties ZIP FM didžiai radistai. Ateik, tau Lietuva svarbi, o Lietuvai svarbus kiekvienas. Renginiai Kėdainių daugiakultūrėme centre. Kovo 14 dieną nuo 11 iki 15 valandos Kėdainių rajono paraplegikų asociacijos ir klubo Mano namai rankdarbių paroda pardavimas. 13 valandą Kėdainių rajono paraplegikų asociacijos vokalinio ansamblio Almėja koncertas, renginys nemokamas. Kovo 17 dieną 17:30 kviečiame į dokumentinio filmo Pasaulio virtuvė peržiūrą. Filmo autorė Aistė Ptakauskė ieško atsakymo, ar Lietuva gali būti svajonių šalis. Pasaulio virtuvė ne vien filmas. Kartu tai yra kvietimas pasvarstyti, iš ko dėliojame savo pasaulį, kurį vadiname namais. Renginys nemokamas. Į Kėdainių kultūros centrą vėl kviečia Teatrų dienos Melpomenės dovanos 2015-ieji. Kovo 12 dieną Šiaulių dramos teatras 11 valandą pristatys Mikė. Bilieto kaina 2,32 €. Kovo 12 dieną 18 valandą Šiaulių dramos teatras pristatys muzikinę mistinę dramą paremtą žydų tautosaką Mistika ir gilių psichologiškumu – Dibukas. Bilieto kaina – 5,79 € ir 8,69 €. Kovo 13 dieną svečiuosis Nacionalinis dramos teatras. 17 valandą jis pristatys režisierės Birutės Mar vienos dalies monospektaklį Ledo vaikai. Pagal 1941-56 metų Lietuvos tremtinių Sibire autorės tėvų prisiminimus. Bilieto kaina 5,79 € ir 7,24 €. Kovo 16 dieną 18 valandą Kėdainiečius linksmins Lietuvos komiko teatras. Spektaklis Abstinento pagirios. Komikų Artūro Orlausko ir Ramūno Šimukausko žaismingas, nuotaikingas ir unikalus humoro šou.
Bilieto kaina – 8 eurai ir 10 eurų. Kovo 18 dieną, 18 valandą, knygos teatras pristatys spektaklį Prabangos. Tai skaitimo ir bendravimo džiaugsmų nuspalvinta premjera pagal Jurgio Savickio noveles. Bilieto kaina 7,24 eurai ir 8,69 eurai. Kovo 20 dieną, 17 valandą, Teatrum Indigum pristato premjerą Marti. Žemaitės jubilėjaus proga dovana naujas spektaklis premjera. Tai žinomos rašytojas Žemaitės jubilėjaus proga, dovana skiriama kėdainiečiams. Bilieto kaina 6,8 eurai. Kovo 24 dieną, 18 valandą, kviečiame į Klaipėdos dramos teatro spektaklį Poros. Bilieto kaina 5,79 eurai ir 8,69 eurai. Kovo 25 dieną, 18 valandą, Panevėžio Juozo Miltinio teatras atveža režisieriaus Dainiaus Kazlausko dviejų dalių neįtikėtiną istoriją spektaklį Vyras spastuose. Bilieto kaina 7,24 eurai. Ir 8,69 eurai. Kovo 27-oji Tarptautinė teatro diena, 11 valandą, Kėdainių kultūros centro Vaikų ir jaunimo teatro studijos polėkis, 10 metų kūrybinės veiklos šventė, bilieto kaina 1 euras. Balandžio 1 dieną, paskutinis teatro dienų Melponmenės dovanos spektaklis, 18 valandą, Darius ir Girėnas per Atlantą skrido. Išgalvoti Dariaus ir Girėno nuotykiai, aukštasis humoro pilotažas su geriausių Lietuvos specialiųjų efektų meistrų sukurta scenografija. Pjesės autorius Sigitas Parulskis, režisierius Kostas Moriginas. Bilietų kaina 9, 12 ir 15 eurų. Primename, kad viso abonemento kaina be spektaklių vaikams 63,85 eurų. Abonementų ir bilietų galite įsigyti Kėdainių kultūros centro kasoje. Kasa dirba darbo dienomis nuo 12 iki 18 valandos, penktadieniais nuo 12 iki 17 valandos. Kasos telefonas 8347 529 78. Daugiau informacijos rasite ir su spektakliais susipažinsite adresu www.kedainiukultūroscentras.lt. Lietuvos jaunučių karate čempionatas Kėdainių arenoje kovo 28-ąją nuo 10 valandos. Balandžio mėnesio 8-11 dienomis Kėdainių arenoje Lietuvos vyrų bokso čempionatas. Dainininkas Edmundas Kučinskas švenčia 60 metų jubiliejų ir tą progą rengia išskirtinių koncertų ciklą. Norisi šventės ne tik sau, bet ir žiūrovui. Jubiliejus – galimybė surengti gražų koncertą. Parodyti, ką geriausio esi sukūręs. Gali leisti savo atlikti kūrinius didelėje salėje su orkestru Big Bandu, sakė Edmundas Kučinskas. Šių metų kovo 26-ąją 18 valandą dainininkas kviečia kėdainiečius į Kėdainių areną švęsti kartu.